Lygumų akmuo. Akmenys nebylių istorijų saugotojai. Jie ne tik slepia įėjimą į požemių pasaulį, žmonės sako, dažnai po akmenimis būna pakasti didžiuliai lobiai. Vienam neturtingam žmogeliui per tris naktis prisisapnavo. Eik į Vilnių, ten ant tilto atrasi pinigų. Jis nuėjo ir vaikščiojo po tiltą. Ant tilto sėdėjo kažkoks senukas. Tas jo klausė, ko tu čia ieškai, ar nepametei ko? Nesako, nieko nepamečiau, bet man prisisapnavo, kad aš čia pinigų rasiu. Nėra ko sapno žiūrėti, ir man kartą prisisapnavo, kad to ir toj vietoj po tokiu ir tokiu akmeniu yra pakasti pinigai. Nei aš žinau tos vietos, nei aš einu tų pinigų iškasti. Žmogelis pasidžiaugė, toji vieta kaip tik buvo ant jo paties lauko. Parėjęs namo nuėjo prie to akmens ir ten atrado užkastus pinigus. Tikima, kad Stelmužės miške tūkstantis lygumų akmuo po savimi taip pat daugel lobių slepia. Šis akmuo dar nuo patapo metų auga ir kad po juo milžiniški turtai guly. Norint pasiekti lygumų akmens lobius, teks paplušėti kaip reikiant. Pasakojama, kad ant šio akmens sutilpdavė net 50 medžiotojų, kurie kadaise čia rinkdavosi aptarti reikalų. Sunku nustatyti, kiek šis akmuo nusileidžia savo broliui Puntukui, nes didžioji jo dalis pasislėpusi žemėje ir apaugusi medžiais. Matomos dalies dydis – ilgis virš 7 metrų, plotis 4, o aukštis virš 2 metrų. Viršuje jis turi įdubimą. Lygumų akmenį aptikti galit vaikštinėdami Stelmužės miške. 1 km 100 metrų į vakarus nuo Stelmužės.